Sveiki, mano vardas Rūta Jurgelytė ir aš esu Baltijos technologijų instituto Full Stack kurso studentė. Ir šiandien su jumis norėčiau pasidalinti savo projektu Language Meetups. Šis puslapis yra skirtas užsienio kalbų susitikimams visoje Europoje. Ir puslapio tikslas yra padėti žmonėms mokytis užsienio kalbų ir susirasti draugų. Ir tai padeda padaryti Meetup skiltyje esantis renginiai. Projektas buvo kurtas naudojantis React biblioteka, Laravel karkasu ir MySQL duomenų baze, o stilius su Tailwind CSS. Ir pagrindinėme puslapyje matote mygtuką kviečiantį užsiregistruoti ir tapti susitikimo organizatoriumi. Tai Meetup skiltyje galite matyti visus sukurtus susitikimus ir yra padaryta filtracija pagal šalį. Taip pat filtracija pagal kalbą ir pagal abu parametrus. Taip pat noriu pabrėžti, kad kūriau puslapį naudodamasi responsyvų dizainą. Tai puslapis yra pritaikytas mobiliesiems ir taip pat yra veikiantis puslapiavimas. Na ir tarkim, paspaudus ant kažkokio renginio galite matyti detalesnę informaciją, tai yra renginio aprašymą, tikslę vietą, laiką, užsienio kalbas ir organizatoriaus kontaktus. O paspaudus ant ties mygtuko galite užsiregistruoti, kad gautumėte priminimą apie artėjantį renginį. Taip pat yra sukurta vartotojo registracija ir prisijungimas, tai pabandysime prisijungti. Ir prisijungus iš karto galite sukurti renginį. Tai sukursime vieną testinį renginį. Ir padariau, kad būtų validacija, tai nebūtų galima pasirinkti, pavyzdžiui, atgalinės datos. Tai tarkim, padarysime, kad išmestų klaidos žinutę. Ir iškrenta žinutė, kad the date must not be in the past. Tai pakeičiame laiką, pakeičiame datą ir sėkmingai sukuriame susitikimą. Tada turime pasirinkti būtinai bent vieną arba kelias kalbas. Pridedame kalbas ir matote vartotojo sukurtus susitikimus. Tai kiekvieną susitikimą galima redaguoti, tarkim, pakeičiame pavadinimą. Taip, neįkelta nuotrauka, tai būtinai turime pasirinkti nuotrauką. Ir matote, kad pavadinimas pasikeitė. Taip pat galima ištrinti. Taip pat yra profilio skiltis, kur galima atnaujinti vartotojo vardą, elektroninį paštą, slaptažodį, ištrinti paskyrą. Na ir taip pat norėčiau pristatyti atnaujinimus, kuriuos galima pridėti puslapyje ateičiai. Tai būtų administratoriaus panelė, susitikimų paieškos laukelis, profilio nuotraukos įkelimo galimybė ir komentarų skiltis. Na ir jeigu sudomino mano pristatymas, tai kviečiu pasekti mane LinkedIn ir peržiūrėti mano GitHub darbus. Ir labai ačiū už dėmesį.